rukuižiai, rukuižėliai, linksmi buvo vakarėliai. Kaip mes šokom, kaip dainavom, kaip Antanas vadovavo. Gegužinės prie švietelės, ne vienai kaimo paneliai, saldžios vajos galvą suko, priviliot kaip Antanuką. Su visom lipšniai kalbėjo, bet į vieną te žiūrėjo, širdin krito jiems tefutė, mūsų nuoširdį sesutė. Žalia forma pasipuošęs su šniureliais ir kutosais, skardžia balsis Antanukas, tik aplink stefutė sukos. Na ir vieną vakarėlį dovanojo laikrodėlį, ir mums buvo ko didžiuotis, na šiek tiek pasipuikuoti. Kaipgi toks šaunus vaikinas, mūsų seserį dabinas, o stefutę mes mylėjom, jiems daug laimės mes linkėjom. Oi, rukuižiai, rukuižėliai, gražus buvo vakarėliai. Oi, čia buvo daug namų. Taigi dabar žiūrėkit, pradedant čia buvo Kazimieraitė negyvena. Tiesa, nu paskui jos traugo, ten Sicilija gyvena. Kazimiera čia traubela, kur gyvena staliniukai. Čia Radvilai ant upelio, bet ko jis gyvena antro pusė. Radvils gyvena, tai tikrai aš atsimenu, Mečkojus, žinai, tą medžią koją. Tai čia gyveno visai ant upės krantą, namelis toks pastatysi. O čia visai ant upės krantą, kur dabar vavai partų. Grinių gyvenims, Greičiaus gyvenims, tik daugiau už Greičiaus, vat, Šalkauską Joną, bet da, trauba starpė, kažin, ką buvo, da. Juk ten trauba prie trauba ten jau. Iš pradžių Rukuižių, sakė, bus gyvenvietė, bet paskui, kai Daukšiai, tai Daukšiai daugiausiai užėmė viską. Ir Rukuižių tai gyvenvietė, juk, pavyzdžiui, kas Trinkienė statys, aiškiai, Rukuižių gyvenvietė statys. Lipskiai va, Vida, irgi tai, aiškiai, gyvenvietė statė, Viparta irgi skaitos gyvenvietė. Bet kaip aš esu pas Jurgaitį nuėjus, da, Virkutė maža buvo tokia, nusivedėjim. Jėzau, baltas grindas, balt staltės įsenoviškas, į baltas grindas, įsivaizduok, tu seklyčia, va, tokį pailgą, antram gali. Man, va, įpalika tą vaizduotę tokį. Tai ne daba, ką visur makliurkas, visur kelimai, ale ten, įsivaizduok, paprasta kukliai, staltės įsen, austinis, nu tai... Ir alaus buvo pasidarę, ten daugiau švečių buvo. O Gailiūns nebuvo nei ten mandrus nieka, bet gabus matyt, šulnius kasdavo jau jis nuo seno. Ir jis linus kulstydavo. Į tėvą, kaip tą Gailiūnę nepaėmė, išginė iš namų. Skaitaus, kam tu biedną mergą paėmė. Ir išginė iš namų, jis ėjo kulstydams linus, ir nusipirka ūkį. Tai dėl to ir buvo Daina Barzda Barzdelą, kur tavo ūkelą Gailiūnsi Matulis tavo ūkį įgulį. Tuos linus atsimenu, va čia da, Šalkauska buvo jauje. Veždavo čia minį. Iškūrendavo tą jauje, skaitos tuos linus išdžiovindavo. Daugiau reikėdavo eit minti. Arklys eidavo varatų. Toks rats būdavo, į te laisdavo skaitos pausauje, o tas arklys kaip eidavo, tuo ratų skaitos tokie dantys būdavo, įmindavo tos linus. Ne, aš ryšį į bundulius, tuos palius tai jau dievino, veždavo už namo tuos palius, taigi tuos palius tai pildavo ir ant aukštą, ir visur kur. O ta... Tuos linus tai jau veždavo namo kulistyti. Tai da, kulistydavo juos tuos su tokiom kultuvėm. Tai šukuot būdavo tokie skaitos šepečiai padaryti tokiom ilgom vinim, prisimenu. Nu, tai braukta per tą, tai tos pakulos ėm savo linai savo paliekti. Daugiau verbdavo tuos linus, verbdavo tas pakulos. Jurgaičiai pastatė namiuką, ten sako, Jurgaičiai daug dėja pasnaugas.
Ir, o su Olia baisiai tą Ryginį, Rygo gyvena ta Olia. Ir prašė Jurgaičių prižiūrėti tuos seniukus. Tas viens akim nematė, kis ausim neprigirdėjo tą mūsų bitėdo. Amžino atelis ar pasiūtės. Peperienė sako, va, o už kas laikė. Peperienė ateinu, atneš skanau sūrę. Aliu, su plaukais, bus gerai, su plaukais. Tai mūsų kai buvo. Saka, šovė, nenušovė. Vandenį skendau, nenuskendau. Saka, vis gyvus atlikau, 87 metų mirė. Nu tai, o dabar jis toks nedidelis buvo. Matai, skaitos, tai bus anksti mirė. Tam žmona neiš čia palika jau matyti. Mhm. Ir gimė jis. O Mykols jau vyriausis buvo. Par visus seseris ir brolius. Jų daug tų vaikų buvo. Tai dabar tą Mykolienę siunt vis, kad tas vaiks valkiau jas da įpeidinis. Tai jant saka, ta mama išvarius da jau matai žemę valdė, jis tam nuomuodavo. A greičius tas gingelis jau būdavo visur jau laukamnas. Nu tai tą žemę nuomuoj, o ta motina da veislinė keulė turėjo paskui lį nuvarę. Pareinu vaiką nebėj. Tai da, mūsėt kokių 3 metų gal buvo mažiutį, palikau, sako, kėmė, klaustos marčios, jau Mykė Žanauts, o tie kiti tarnavo, užsitarnavo ir išėjo į Ameriką. Nu tai, sako, kur nematėj ančiaus, seniau jau nemalonybinė, ančiaus, nemačiau, o sako, mani kvietė prie šulnė, šulniai buvo rentiniai mediniai, ir tą Mykolienę, sakant, tai čia, ką aš tau parodysiu prie to šulinę. Saka, aš priejau, aš atsimenu, kai šiandien. Jis už subinės paėmė mane ir įstumė. Ir viskas, aš matai, kai jau motina atėjo, jau rada burbulį, jau iškilusi. Tai sulipus pati, tai šulinė rentinės, neklausė tas sūnus, įlipus ir įdantis į kvartuką įsidėjus, tai matyt, kad jau nedidelis da, jau tas vaiks buvo. Bet tą, ką aš atsimenu, ką man jau šiknas ėmė įstumė. Ir jie atsigavo, atgaivino. Tai gero, 8 vaikai augom, reikėjo eiti tarnauti. 8 vaikai buvom, nu tai ką darysi, ėjom tarnauti. Ganydavom kitą kartą žučios pas keturą keliučiaus tuos senelius, da, ganiau. Išėjęs stirną iš lauko, kad aš ėjau palikus karvės. Nemuka vilka išėję. Daugiau pasilgau Rukuižių, palikau tą bandą, pardėjau į Rukuižius, gavau numotnas mūšėmas ir vėl nuvedė atgaliaus. Ja vis reikėdavo ganyti viską į tą balo karvės, esam ganę danį prikalbina į apsaramat kostę. Žinau, kad susisukdavom cigarus į samanų, rūkydavom tiek skanų. Nu į Rygą tai va ką veždavo, vyšnės prisimenu, skindavom, veždavo. Važiuodavo tėvus su mama į su arkliu įvažiavę į Rygą. Ir skaitos į karvę į papliovę vežė. A su vyšnim vaikėl, tai tada važiuodavo, tik važiuodavo augi tėvai mūsų su kūlės į Rygą. Tai tada jau mūsų tėtės amžinatelis, da. Mm-hmm. Jau į Rygą važiuodavo tik su arkliais. Da, važiuodavo į Dovilčią bladę, grietinę veždavo. Rudauskas pienininks biznį tarė su Dovilčiu seniu tas, kad bijoks, bet jam ant vaugimo makošas dirba. Jau sudarė draugystę, tai ką nusijuok. Ha, tai jarai, ką tu ne, musėti vykinių miltų neduodi. Tada tavo ir liesas piens, o tas Rudauskas vogė kai vens. Įveždavo su arkliu grietinės. Mes paputnum arklikų mažinom, klausyk, važiuodavom.
į tą Rygą, ar Jėzus, makojas į prišalusias botai, juk neturėjom to savalinės, botai svažiavom ant Agas Kalnatur, aš nebegaliu, aš prisiminsiu, Dovilčia Petras, aš įguliam tą laukį, į prišalę kojas, su visom pečiu. Aš sakau, iš kur tas sveikatas, asuavę, o tas su Vite, su Petru, karves pirkdavo, išpekuliuodavo. Juk ten ant turgaus nuvažiuodavo, man to pavasarė turgaus vaikelį, ten laukia, paversdavo, targavodavomis, ten nieka gera, ten bulbės, ten cibuliai, ten kiaušiniai, ten viskas, žiūrėk, tai pavaka nors, da, baisiai vaukdavo Rygoje. Mikutėje nevažiuodavo su karzinkum. To pinigą reikia matyti, kad nieks nemokėja mums tavo atlyginimą. Juk kalkose nieko nemokėja. Juk nusavina žemės kalkosų sutvėrė ir pabučiuok į uodegą. Ką išvežė, skripkus išvežė, to jau gyvalius likvidavo. Kalkos atvėrė Petračiuose. Kalkos atvėrė. Tai ten antroje pusėje buvo visa rinda vyšnių. Vyšnių yra grastai. Ja. O čia tai buvo, skaitos, vien vyšnės. Vien vyšnės, paskui ten priekį ūbelos, da, buvo kelias. Bet mažai. Ir paskui viena kriaušė, da, buvo įskiepyta iš čia. O čia tai buvo sultis baisiausias. Žinau. Mama sakydavo, tai sako, mažika buvo, tai tik pasižiūrėk, susikūprinė, pagalmikučiajavus, sako, par tą ešę, sako, jį nudulkėdavo, jybinius mani temdavo, skaitos, už rankas paėmės ir į tą saudą. Be sėtelė eidavo na baltų kalatų, tik skarytė užsiriždavo ir taip jau eidavo. Jūs irgi kartu eidavo žiūrėti kaip tai? Nu, tai aš jau tik tai mai plaukus įsiveldavo, aš tik bliaudavau, un tik plaukus suku, o ties bitį žino zirs į prieš vyras, o ma par subinę kalėdavo už tą. Tai ką tu galvoji, daugiau trink galvą mergelkai? Ten daug kaulų prikavota, tai nemonis dėl to paminkliuką ten pat, jau ten rada, jau pranešė, ten buvo karo laiks, jau čia jo buvo, tai matai, kad prisidėjo, va Pūčkinė čarkariavo, Pūčkiniai, kur vadinas Pūčka stovėja, švedų, iškase, kad tokia vyra nebuvo Rukuižiuose, kokie ten buvo vyrai seniau. Didelį auksą. Ja, stieba, tas stips kaulus labai ilgs. Upelis buvo, biški buvo ten, daug tai nebuvo tiek. Bet va jau upelis, daržinė laukinė buvo jau nugriauta. Dabar nugriauta, nebuvo. Nu tai va, laukinė daržinė buvo, taigi nemuniai buvo vaidžiai vokiečių laikė, tai ką tu galvoji, į kooperatyvę dirba, o vaikai tie auga. Oi, ta Mikulėnė, kokį bjaurį va, pranės mautino, labai bjaurį buvo, tai. Oi, mama sako, kaip aš te, kiek priverkiau, kiek jauna apsižendė, taigi mūsų mama išlaidė 17 metų. Mautina, į mergų taip daugiai, į turi eiti. Žinai, mūsų tėtė jau carą atitarnavęs karuomenė 4 metus, jau gudrus, o ta 17 metą durnelą. Kaip mautina sako, taip jį turi klausyti. Ana taip jį pasakius, aš kūjis, o vaikai vinys, kur aš kalsiu, ten eis. Ir sako, man išgrūdė, un verkė. O kas rankoj tas duodį nugarą? Nebežiūrėja. Kodėl tu ne? Ana mandri, ana pamatė, ką viską mok mūsų. Įkriaučius, išiaučius, ką ėmė, tą padirba. Nagus labai gerus turėja, tetam žinatelis.
Nu, įmyslį, kur aš geresnį rasiu, aš tik tai laidžiu, į kur pesiūdavo viską. Visus amatus mokėjo. Jis gabus buvo tėtė mūsų toks, ant pripučkų tarnavo 4 metus prie caro. Taigi čia zenitinės buvo, ką tu galvoji, čia šaudimai pilna kareivių buvo. Ten lazareta ligoninė buvo, anam galia visą par vieną, ta trauba buvo. A jūsų namai? O mes tą gyvenam, ten traubę lauda suėna. Mums jau nebebuvo vietas, o čia karininkai. Čia jūsų namai? Ja. Karininkai, ja. Čia 3 bombas yra nesprogusias. Kažin, kad čia būtų sprogę. Jį palika ir užsiraukė ten ir viskas jau. Žinau, 3 krita ten, 2 ir čia taip arčiau, ne taip prie mūsų. O žiūrėk, pasilaša, kad bomba skrita, tai viską, Jėzus, o Vilčiam langai išbirėję buvo, žinai, ta traubelo jų gyvena. O kai buvo per karas, kai pasibaigė 15 metais, man tada aš jau mokiausi šitą. Su Žagarį tame dvare, Nariškina rūmose mokymės. Kai pasibaigė karas, tai mum atnešė duonas, va tos forminės duonas, ir su marmoledu užteptas. Kaip skaniai kiekvienam ponu, ne tie plona, pastora tokie tarėjo būtė, bet visą va taip performinę duoną, kaip skanu. Karo pabaigos, kaip ten, kaip jau atė kareiviai už fundieną, aš nežinau. Kažu, ką kareiviai, iš kur to marmaledą gaus, tos zonos gal ir būdavo. Forminė duona. Tai žinom, kad karas pasibaigė. Pas Nemunį buvo visų pirma ten įėję. Sesuo Antonina, ten įėję Kazimieras, ten įėję Antans. O mas su Igniu, jie vėjom pašalkauską. Taip visą laiką jau pašalkauskį mokyklą. Ten didelė buvo ta salė, ta vienas gals. Ir ten iš pradžių, kai mokyto Kigaitėje gyvena, šalkauskai patys gyvena toj Mūrenkoje, ten kur kiek buvo yra. O daugiau gyvena Šležas, mokytojus, su savo visą šeimyną. Tai žinau, kaip esi, kai jau duo mokyklą, kai Šležiai nekepdavo pyragėlius, tai kvep visas namus. Jau pačiu buvo 3 vaikai, ta viena gal užėmė tik, tai reiškia, mokytojais gyvena, o čia klasės, kiek visos 4 klasės būdavo. Pirma, antras, tiesa skyriai tada buvo, pirmas skyrius, antras, trečias, ketvirtas skyrius. Kiti žinau, kad va ketvirtas skyrius tik tais pradėdavo lankyti šitą turbūt nuo lapkričio 1, kol visus darbus apdėto kažkaip vėliau ateidavo. Bet tokie dideli jau ateidavo, mes tie mažiukai būdavome. Kiti jau didelėje, jau, taigi pagalvau, kiti tokie atsilikę, žinau, tą Jerijanevą, jau sėla, jau pana buvo. Daugiau tas Adomaitenės genės va, virs, eja, tokie jau pusberniai jau, o mes tik vaikai da. Aš tik žinau, ką mani gražiai pareidydavo ir aš norėdavau eiti į mokyklą, kad juos toks gifurs ir apačiau žalia suknė buvo. Man patikdavo taip. Juk ne uniforma, ne nieka. O aš kaip prisimenu, kaip iš juda prieš, aš čia pradėjau matėti 40 metais. Ne, ta tiesa, aš tik eitėjusiu su Petru tai davom. Petras Sankšimas 2 metais vėzis, tai aš tada mokytojo Kigaitė veždavus čia. Čia mokytojo Kigaitė buvo, tai čia tokio veiklį labai buvo mokytoja. Jau su jaunimu ūkininkų ratelį veždavo. Moksleiviai skautais būdavo, skautų būrelis, skautais. Nu, o paskui būdavo kaip taisyklė, būdavo suruoždavo mokyklo tais laikais vakarus prieš Kalėdą. Arba kad po Kalėdų jums įdė. Ir paskui nei tų scenų, nei nieko, ten viską jau sunežo muzikai, bet reiškia, jau tikrai paruošdavo vakarus tokius gerus su vaikais. Paskui, o čia 40, jau kaip aš buvau žyje, o čia vokiečių jau laikais, kai tokį Steponavičią nemokytojai, jau Šalkauskai čia gyvena, jau mūsų tame gali, tai ta mokytoja gyvena pas Mikučius.
pas nekučius į turėtą. Vienus metus jį buvo, paskui jį pati čia atsikėlus, tai jos neišvežtų, nes jos vyras buvo paštas viršininkas, o čia tai laikinai, kad vienus metus tai buvo. Tai ta mokytoja, žinau, su smuiku groja pati. Tai mes chorą tokie buvom, nuvažiavome į Žagarį, į Olimpiadą, penktas skyrius, mes ketvirtas skyrius. Ir mums ten davė bulkelų tokių gražių skanių ir pieną atsigerti. Įsidėdavom jautienos taukų, duonas, dar prisimenu seserys ėjai Rukuižius į mokyklus. O čia jau tokie buožės buvo tie žlabiai ūkininkai. Jie įsidėdavo skanėstų. Tai jie prašydavo kamainykiam, naurėdavo tų taukų. Rukuižius irgi, taigi mūsų didelis kolektyvis buvo mokytojai, nu ką čia dabar atitrukti, nu tai irgi šitą susiruoždavo. Susiruoždavom, visgi vaidindavom, mes visi prisimenu, kad čia daug buvo didelis toks vaidinims. Repeticijas, ir pagalvokit, ir nieks neveždavo, į Daukšius nuėdavom pėsti. Paskui pradėjau dirbti kultūros namuose, tai jau čia jau buvau vedus jau. Turėjom tautinių šokių ratelį, jaunimą, tautinių šokių iš 16 žmonių, tautinių šokių ratelį iš senimą. Nu viens kits iš to jaunimą, kur senesnis eidavo į prie tų senių šokių. Nu, mergaičių buvo ansamblis, 8 mergaitės šokom, dainų šventės būdavo, joninės. Tas gegužinės va taip pasipradėdavo jau kažkaip nuo vasaros laiko apie prieš 9 galima, apie 8, nu tai, kai matai, jie iš to mišką, tai pareini visi važinėjai namus su dvirašiais pasiruošti, daug į gegužinę ateiti jau temstant, apie 9 va mus. Nu, į kokios pirmos būdo tos gegužinės. Į daug ant Raudonkalnė vakarė gegužinė. Jie aptverta būdavo gražiai su berželiais. Čia tik nebuvo tiek daug iškas to kalno, tik buvo tas vienas. Didelė aikštė aptverta su berželiais ir šitą suolai padaryti, atsisėsti. Tas tie patys šokiai, viduris tik tuščias. 3-4 eilės suolų aplinkui. Visi seni žmonės susirinkdavo. Ir klausos tie seniai, kaip mes dainuojam, kaip mes šokam, aš pati atsimenu, kad kitą kartą suėjom į kampelį, dainuojam tą, oi, šermukšne pražydusi tą daiką, šaukiam kampe mergę sustojusis, dabar man gėda prisimintau, tada viskas buvo kaimiškai. Nu, čia organizatorius tų gegužinių buvo Jarantans. Jauna lietuvis jis Jarantanas čia organizuodavo. Paskui dar kitas gegužinės vykdavo papušinį. O ten, žinai, kur yra užgoštota. Nu, už tos onos trobos. Ten tokio aikštelė, tai irgi ten būdavo gegužinės, irgi aptverta. Tai čia kažkaip jau, irgi nežinau, kodėl tai būdavo. Ir čia vat prie kelia, ir iš Bandorių, ir iš Žučių tas jaunimas ateidavo. Ir žinot, kas mes, aš buvau, kaip šiandien vaiks pasiūnų, kad nuėdom į tą gegužinę, tai ką, ir mes, kiek ten buvom, kokie 10, gal 9, 7 metų, 7 kokių metų buvom. Nu, tai sako, jeigu jau katras jį pasigėręs, tai su to niek šoktinės. Jau paskutinė gegužinė, tai būdavo jau kažką rūpiučio mėnesį, tai tokia trankesnė, tai dūdas kažkaip, nežinau, kaip te pasamdydavo, kad dūdoriai būdavo, dūdoriai. Būdas grūdavo, tai o mes tada anksti parvalom avis į kūtę, javis reikėjo ganyti, o kas jau, Petras jau buvo pusbirnis, jai jau iškėjo prie lauką, dar buvo mandaus avis, nu tai va, priganom, tas avis ir anksti pargrūdom į tvartą. Mylimas ir bėgom su mylima pamparinėm, žinotėlis, mačia parplyšus buvo, kaip vieni matmasas kaujas,
pamparėnėm, žinot, jis mėgstinį nusivilka, įmetė į Jurgą, čia ugi kaštauna te prie kiemą, kas te aražos, kas buvo, nuvėjom. Basas kojas, mačiam bliuską parplyšus, motnai nežinant, išbeigom. Nu ir tos va, Jūzės Trotskienė tokias čia buvo senas panas. Ale atėjo tokias piemenės, neįgėdas, be sunkojų motėžiai naivėt. Gal tyčia, kad tas kaujas mum numindžiot. Parėjom namo, žautina sužinoja, gavom į kailį, man išvarė norytą akeit. Ne akeit, bliukiuot. Aš nukritau po to bliukė, tas arklys užmigau. Tai atbėga jo vadama sesuo, parnešė namo. Tai šventės tai būdavo, kas šventės. Dabar jį valgom kiekvieną dieną pyragą. O tada tik per šventės. Laukdavom Velykų, Švens Petras būdavo, tai jau žagarį atlaidai. Tai jau va, kepdavo pyragą. Daugiau kalėdom. O kad taip va, katrą dieną, tai negavai, nevalgiai. Duonas iškepdavo į valgį. Bet kalėdas tai jau eglutė, o taip, bet svarbiausiai per Velykas kiaušiniauti. O, eidavom pas saviškius, jeigu tų kiaušinių prisidėždom ir įdienimai. Mūsų tai jaunystė visas susijims būdavo pas Norvaišus. Šis Norvaišas irgi da buvo, kol jau buvo nevedęs. Tur kažkokia tokia trauka, taigi tiek Vlas, tiek Petras, tiek visos, visi va ten. Tai jis primandys visokių ten, per Velykas tai ten. Todėl, kai padarydavo dar, žiniai, supinę, į tokią supinę padarydavo, sudėdavo dvi lentas į ten dar, žiniai, kur dabar jau nukriuo, tą dar, žiniai, į ten supdavo, kad aiškiai, iki stogą. Nu. Ir ačiū Dievui, per tiek neatsitikė jokia nelaimė. Daugiau jo pavasarėjant jau čia, sugalvojo vis kokie šventės, aiškiai, taip per šulinį uždėdavo lieptos su dviračiais pervažyti. Va kažkokiu tokiu išmūniu jis, oi verba plakdavo jis. Lapdavom, kur jie čia prieš, sako, dieve, kas nemiegojas pusę naktį, esi, kai tik vėlika kitą gauti nuplak. Tada gauni kiaušinių daugiau. Žinau, kad vienas iki Vytautų įsekės, amžinatės Vytautų įsekės, jis tiek prisilošė pas mum čia rydino, kad buvo pavasaris, kad tai tikrai būdavo, gražu laukia rydino, tiek prisilydino tų kiaušinių, nu tai jam sekės. Pilnos kišenius, ir dabar jis nori eiti jau į namus. Ak, šitą, tu jau nori eiti į namus. Pasivyje, pradėjo jį te tampyti spirtim, žinau. Tai tas reiškia, kai jūs net gautumėte tų kiaušinių, ištraukė iš tos kiaušinius ir duodavo į pirtį. Toks pavyzdys. Nu, žinai, jau tokie, kiek jie buvo, gal buvo kokie 14 metų. Tai. Trys karaliai ateidavo, nepažindavom, kas tokie, tik prisimenu, ką tokį ankotą, tokį bundulį, bet jau toks keurai parmatom, su vidui ten matyti, koks nors buvo žibenčius, mes vadindavom broką, išskuopdavom. Įsum prie tų buroką, aš dar pamukas ruošdavau, išskuopdavo, degtuką biškį vatas ant to sieras. Užviliodavo, biškiai su taukais patepdavo ir antreipį smeigdavo. Tą degtuką uždeg, įdėte ir ateidavo tokį žvaigždę padarytą iš to bundulę. Ir ateidavo trys karaliai, tik žiūrėm, ką jau ant. O žydai ir nebuvo taip, kad dabar gal biškiai daugiau. Tada žydai eidavo irgi. Užgavėnės labai švesdavo. Užgavinės, tai oi brazdiniukai eidavo, o jei dabar tai net, o kaip ateidavo, kaip išmozaudavo visus. Užgavinės irgi būdavo. Irgi darydavot kaukės. O jei ten, nu ką jis kaukės, tai kitokį nedarytų, tad išversdavo ten, kailinius išvers, vėl visokių prisikabinį šlinų, tokios barzas pasidaro. Nu pasidaro giltinė, svarbiausiai giltinė dalgis, kad būtų. Ir net, va, o tos mėlynius blynus, žinot, kepdavom. Mhm. Dabar tai daugiau, vėliau tai čia atsirado tos vado petelnės, o tada taigi įdėdi mėlių, pabrūksti, paskui, kai riebus, tie, žinot, blynai prisitraukia, bet skamus, tokie saldus, papūtšnus tokie.
Dainą užveda Antanas, jam pritart kiti išmano. Eina sukas ir ratelis, tyliai pritaria upelis. Jauni šoka ir seni, šoka ir vaikai maži. Šviečia mėnuo, pamiškį, kyla rūkas. Kaimeni, toks gerumas, toks gerumas. Ei, rukuižiai, rukuižėliai, gražus buvo karėliai.